garsus europarlamentaras, buvęs premjeras, toks krizių sprendimo meistras, net apie tai žadėjęs knygas parašyti, atvažiuoja jau kaip europarlamentaras į nedidelį miestelį, vaikšto, apžiūrinėjo, išlenda seniūnas, bendruomenės pirmininkas, labai džiaugiamės, kad atvažiavote, labai džiaugiamės, mes visi jau, kaip sakyt, jau kartu visi jau tam, tai o ką, dabar aš kaip parlamentaras, ką aš galėčiau jums padėti, gal kokios pagalbos, žinot, aš dabar kaip kumščiukai duosiu, čia visi iššūkinės. Tai, suprantate, mes miestelį turim dvi problemas. Tai visų pirma, tai suprantat, bendruomenės pirmininkas man pritars, mes ambulatoriją kaip ir turim, tokią kaip ir polikliniką turim, o gydytojų nei vieno neturim. Minutėlė. Europarlamentaras pasiima telefoną, paina į šalį, ten kažką pašnekėjo su mobiliu, ateina, sako, viskas gerai, išspręsta, jau rytoj pas jūs bus gydytojas. Kokia antra problema? Tie būtų žiūri. Kokia antra problema, sakykit? Nu, antra problema tai, kad pas mumis čia jau 10 metų joks mobilus ryšys neima.